deixa. Nem dá para achar. No escrito, não é? Tem, bem, já está. Olá, vas visiem. Kaip jūsų ketvirtadienis? Kaip ketvirtadienis, kaip darbai? Kas laukia iš jūsų penktadienio? Kas laukia penktadienio? Žmonių daug. Visi lekia skuba. Ai, tave aš. Vėžau, gerai. Taigi, tikiuosi matot, koks pavadinimas. O, tai čia. Koks pavadinimas ir ką tai reiškia. Gyvenimiška situacija, su kuria mes tikriausiai susidurėm. Dauguma iš mūsų susiduria, tai yra, kai jums reikia išnuomoti arba išsinuomoti patalpas, būstą, patalpas ofisų, patalpas gamybinės. Tai yra kažką iš kito žmogaus. Ir mes susidurėm su tokia situacija, labai kinga. Ir dabar pastebėkite, kiek žmonių to nesupranta. Į mūsų situaciją. Ir kur prarandami pinigai, nuomojant arba norint įsinuomoti. Tarkim, paskutinė tokia, nu ne paskutinė, čia keletą tokių situacijų, mane labai visą laiką stebina, nes aš labai gerai moku skaičiuoti, aš labai gerai suprantu globalią situaciją ir neinu per ego, neinu per tokį, kad kažką noriu rodyti, aš atsakysiu, kur yra problema ir kaip prarandami pinigai. Tarkim, buvo čia toksai projektas, pradžioj šių metų, ar net prieš naujus metus, prieš naujus metus, rudinį, norėjau išsinuomoti 70 kvadratų patalpas Vilniuje senamiestyje. Tas, kas jas nuomavo, prašė 1000 eurų į mėnesį kainą. Aš pasiūliau... Įjungiau, nu kaip ne, va, ir matai vis tiek skambinus. Tai atsiprašau. Ir tai pratesiu, 1000 eurų ir aš pasiūliu 700. Aš dabar nekalbėsiu apie tai, kad tai yra gal mažai, žmogų neapsimoka, aš kalbu ne apie tai. Supraskit principą, kur jūs netenkat pinigų ir netenka kitas. Aš pasiūliu 700, žmogus sako, ne, mes tiek negalime, mes norim 1000. Bet sako, jūs jau keletą mėnesių namuojat tas patalpas, jūs neuždirbat tų pinigų, jūs išnamokit man dabar ir aš mokėsiu. Ne, mes norim 1000. Ir ką jūs galvojat? Jau tai bus greit metai, kai žmogus negali išnuomoti. Dabar paskaičiokime, jis nieko neuždirbo ir jis prarado tos pinigus, kurie aš būčiau sumokėjęs. Tai yra, jis prarado, nu tarkim, imkim 10 mėnesių ir 7000 eurų prarado. Svizduoju? Tai yra absurdas. Kodėl jis vyksta, kiekvienas turi savo pasiteisinimą, bet aš pasakysiu, pagrindinis pasiteisinimas, būti teisiu. Aš išnamavosiu vis tiek už kiek noriu, aš gausiu kiek noriu, nes nesugeba išlaisinti protą, pagalvoti apie naudą kitam žmogui, apie naudą savo. Ir geriau prarasiu iš principo 7000, bet paskui gausiu 1000 eurų po 2 metų. Taip pat susiduriu su būtų nuoma, ieškai tarkim būtų nuoma, aplinka man noriu, kas nors bando derėtis, nusiderėti 100 eurų tarkim. Ne, aš noriu šitą kainą, bet sako, jūs jau 6 mėnesius negalite išnamuoti to būto, jau praradote tos pinigus, jų neuždirbot. Mokat mokesčius už būtą arba už patalpas priežiūrą, dar daugiau prarandat. Iš kodėl nėra to verslumo, kodėl nėra to tokios meilės kitam žmogui, aš nesuprantu. Nežinau, man neaišku, manęs man akivaizdu, kai yra klientas, kai jis, tu kažką darai, tu bandai susiderinti, bet reikia žiūrėti globaliai. O negrįž paskui ten pa žmoną arba jėti sakyti, aš vis tiek vat išnamavau už kiek norėjau, bet po metų praradęs 10 tūkstančių. Absurdas, nusitikite, nu ar aš nelogiškai kalbu. Todėl vidinis suvokimas, dvasinis tos išsilavinimas, pasakykime, tas dvasinė raida, jinai privalo būti pas kiekvieną žmogų. 1000 eurų plus 1000 eurų, tai yra nesudėtinga paskaičiuoti. Visiškai nesudėtinga, o kaip saulutė, ne? Nesudėtinga paskaičiuoti, draugai. Problema tai, kad mes nemastom globaliai, mes matom tik save. Mes matom tik savo ego. Aš teisus. Aš pasiekiau savo. Kaip vakar vedžiau webinarą. Aš išpardaviau ir svarbiausia pelnas. Niekur nenueisit. Toli niekur nenueisit. Nes turit susiderinti. Turit suprasti ir mąstyti globaliai. Ir jeigu jūs išsivalysite nuo to ego, nuo tokio norų būti teisiu, aš va čia įveikiu, jūs daug
daugiau užsidirbsite, daug daugiau žmonių laimingų padarysite. Kas iš to, kas stovi patalpos, neišnamuotas būtas, taigi tai jūs turite suteikti kitam, kad kitas naudotųsi, būtų laimingas, dėkotų jums, užsidirbtų gal pinigų arba gyventų ir džiaugtųsi. Galbūt kurtų tose patalpose. Todėl tai skiriu video visiems nuomotojams, nuomininkams, visiems tiem, kas susiduria su tom, kalbėkite, mąstykite, derinkitės ir bus visi laimingi. Neikite ant principų, neikite ant noro būti teisių, nebūkite tokie primityvus. Todėl tokia rekomendacija šiandien ketvirtadienį, kaip tik pirmą dieną vasaros, ir visiems, gerai užbaig savaitę, jeigu dar nepasimatysime, iki to savaitgalio. Geros dienelės visiems ir iki.